Ну ка, привальгете болтос мишренис? Присигерите? Atsipachmėlinote, nu tai su 2017 metais. Taigi, o dabar galite ruoštis tapti nusikalteliais, mokėti baudas ir gyventi visiškai naujoviškai. Taigi, pirmiausiai, ypatingas sveikinimas mėgėjams užtraukti kaseką. Nuo šiol kasekas, nu, tiesą sakant, čia pas mus, bet koks turėjimas, nors kiek marihuanos, bus baisus nusikaltimas. Čia tuo tarpu, Jungtinės Amerikos valstijose, kai vyko prezidento rinkimai, daug valstijų surengė referendumus, kurio metu buvo pritarta kanapių legalizavimui. Gruzija, kuri yra tokia, nu, krikščioniška, ir tai faktiškai legalizavo kanapes. Kaimynai lenkai, katalikų katalikai, į bažnyčią vaikšto kas sekmadienį. Dirba prie to, kad leist medicininės kanapės ir jau pradeda sertifikuoti savo pirmos preparatus. Nu, čia Lietuva, čia lietus lyja. Ir mūsų šalyje, kur tvarkos turi būti daugiau, rinkėjas prarašo irgi tvarkos. Nu, mesgi kas, mesgi nedrausmingi. Mus reikia prižiūrėti, mus reikia laikyti, žinai, dviem rankom, kad mes neįsisiautytume. Mes, mus turi geležinę ranką valdyti. Stalino ant mūsų nėra. O šito Lietuvoje sakyti nereikia. Aš tiesiog sakau tą, ką mėgsta sakyti kolegos, mūsų teisingųjų kolegos iš Rusijos. Jie apie Staliną, mes negalim. Na, o dabar rimtai. Jeigu visai rimtai, tai nu, jau 18 valandų, kaip Lietuvoje galioja administracinių nusižengimų kodeksas. Jūs dar ko gero jo neskaitėt. O aš kaip žmogus šventės atšventės kukliai ir blaiviai, vis dėl to jį skaitau. Nu, pirmiausiai labai patiko tai, kad mūsų administracinių nusižengimų kodeksas patrumpėjo šiek tiek. Bet savo grožiu jis vis dėl to nenusileidžia buvusiam. Bet nenu jo pradėsiu tiesą. Dabar, kaip jūs žinot, pusantros promilės išgėręs ir sėdęs prie vairo, palenda po baudžiamąją atsakomybę. Jis tampa nusikalteliu. Nu, galima plot, galima keik, bet įdomu yra ne tai. Įdomu yra būtent tai, kai radau šiai administracinių teisių. Tai yra dabar vadinam administracinių nusižengimų kodekse. Dabar taip, pusantros promilės sėdės už vairo, ką be padarytų, automatiškai yra jau nusikaltelis. Nes jisai bus jo nusižengimas, nukrinėjimas baudžiamąją tvarką. Tačiau, jeigu jūs prisigėrėt iki 2,5 promilių ir turit legalų ginklą, ir bet norit pramogos, nesėskit už vairo. Jūs paimkit ginklą ir žygiokit gatve. Nes administracinių teisių pažeidimų kodekse numatyta, kad net būnant virš 2,5 promilių girtam, jūs pažeidęs ginklų laikymo, nešiojimo, atsiprašau, gabenimo, nešiojimo taisyklės, jūs maksimum, kuo galit rizikuoti, bauda iki 300 eurų. Bet tai dar ne viskas. Jeigu jums girtam dar norisi daugiau pramogos, jūs galit pažeisti administracinio, pabrėžiu, ne baudžiamojo, administracinio teisės pažeidimo kodekso straipsnį, tai yra nusižengimų kodekso straipsnį 482, kuris numato bausmę už neteisėtą šaudimą iš ginklo. Taigi, jeigu jūs neteisėtai iš ginklo gyvenamosiuose vietovėse, neskirtose vietose nutarėt pašaudyti, tai jūsų baudelė bus iki 120 eurų. Tai yra, prisigėręs iki 2,5 promilių, paėmęs ginklą, tai yra, įsivaizduokit, graižtvinį šautuvą ant peties karabiną, pražygiuojat Gedimino prospektu ir katedros aikštėj, pradedat šaudyti į taikinius. Ir visa tai jums kainuos 420 eurų. Nevairuokite iš dievo.